Sveiki. Ant mano klėtskastalio skaitmeninių valdymo Samsung mikrobanginė krostelė. Nu ir jinai, kaip matotės, čia nerodo jokios gyvybės, ką bespaustumėm belė kokį mygtuką, uždarytume durelės, vis tiek jinai neįsijungia. Nors ir yra štai įjungta į elektros tinklą. Ką dabar aš padarysiu? Tai parodysiu jums, kaip lengvai ištaisyti šią problemą, kuri atsitinka tokiose skaitmeninio valdymo mikrobangėse, na, galbūt ir kitoje technikoje. Tai dabar atsuku štai 4 varžtelius ir žiūrėsim toliau. Varžtai išsukti. Visai pamiršau išsijungti mikrobangę iš elektros tinklo. Dabar atidarom šitą dangtį. Visai išmišau, kad čia dar vienas varžtas. Nieko nepadarysi, taip jau būna su šūdmeistrais. Atsukus varžtą, nusiima dangtis, kurį metu čia, ant žemės, ir dabar atidžiau apžiūrėkim, kas čia dedasi. Tiesa, pradžiai dėl visa ko pasitikrinu dar pagrindinį maitinimo saugiklį. Na, bet kaip matome, jis yra tvarkoje ir aš jau žinojau, kad problema yra ne čia. Problemėlė yra jo valdymo pultelėje, o tiksliau šitame laidelėje. Ar aš pasakiau šitame laidelėje? Ne. Visai ne šitame laidelėje. O tenais toliau esame čiame saugiklėlėje, o tenais toliau po šito transformatoriumi. Tai dabar atsukau čia varžtą tokį ir va, visą tą panelį įmu šalieną. Štai tas nedorelis saugiklis, kuris čia turėtų būti nudegęs ir visa šita panelė negauna maitinimo. Tuoj patikrinsime. Aha, saugiklis yra miręs. Testeris nepypčia, jau jis turėtų vat supypčiuti, vat, jeigu yra trumpas, o saugiklis visada yra trumpas, jis turėtų rodyti šitaip. O aš čia tiesiog prie metalo jums patikrinau. O dabar saugiklis, matote, yra dead. Išimu saugikliuką ir dabar apžiūrėjęs matau, kad čia jis yra 1,6 amperų. Dabar neriu į savo atsarginių saugiklių dėželę ir paieškosiu panašaus amperažo saugikliuko. Saugikliukas įstatytas, pakeistas nauju ir įdomu, dėl ko jisai čia nusilo. Tad išsėmiau apžiūrėti šitą plokštį atidžiau ir nieko blogo čia nepamačiau. Galimybė yra ta, kad pastaruoju metu Rietavo apylinkėje buvo daug žaibų, trankėsi čia per kūnas gan smarkiai ir galbūt kažkur tai šoktelėjo įtampą ir suveikė šito saugikliuko apsauga. Jis nusvilo, tačiau technika galimai liko sveika. Tuoj jungsiu viską sudėjęs į vietas ir žiūrėsim fejerverkus. Kągi, pagrindinė plokštė jau vietoje, viskas susukta, laidai sukaišiuoti, saugiklis tenais pakeistas. Nu ir dabar mikrobangų krosnelė pajungta į mano saugiąją rozetę, kuri apsaugos mane, jeigu šitoje mikrobangų krosnelėje dabar būtų trumpas, tai šita lemputė tik bliktų, sidegtų ir apsaugotų mano visą kitą namų įrangą nuo trumpo. Tai dabar va jungiu šitą pralgintuvą ir jis jau įjungs šitą saugią rozetę. Nu ir pažiūrėkim, kas čia bus. Biški prasisuko motoriukas, kažkas tai sutratėjo, bet mikrobangų krosnelė užsikūrė ir veikti pradėjo. Nu, lemputė vadega viduje, viskas gražu tralele, dabar pabandysim ją užkurti. Dabar manau, kad užkurti jos nepavyks, nes šitą lemputę užsidegs ir neužteks mikrobangų krosnelė galios. Visa galia suvalgys šitą lemputę kaip kokią varžą. Bet pabandykim ant bajerio, pažiūrėt, kas čia bus. Taip ir sakiau, neužtenka galios mikrobangų krosnelė. Mirga, marga viskas, nu gal išjunkim. Labai įdomu, reikia pajungti be saugios lemputės. Besaugios rozetės.
Nu va štai, dabar jo mikrobangų krosnelė, kaip matote, nueina tiesiai į pralgintuvą ir dabar 1, 2, 3, tralele, niekas nesprogo, ekranas rodo. Dabar jau galime jungti ir pabandyti. O, tiu, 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 tiu. Veikia viskas labai gerai. O, ventiliatorius galima net pasiaušinti. Nu, jokių būdų negalima kišti nagų prie šito aukštinančio transformatoriaus, nes jau čia galima iškepti ant sykio. Tai jau būkit saugus ir prie magnetrono, kuo toliau nuo magnetrono. Na, tai džiaugu, bendradarbės mikrobangų krosnelė sutvarkyta, tratata štrampampam, štai kur buvo problema. Taigi dėkoju, kas pabūti šiame video, tokime trumpame greitame remonte. Nu ir iki kitų kartų, gerbimi ir gerbimusius, iki!